Už ką buvo nukryžiuotas Jėzus iš Nazareto? Už tai, kad jo apie save pasakyti teiginiai sukėlė didžiulį pasipiktinimą. Jis tvirtino esąs vienintelis Dievo sūnus. Ar verta į jo pareiškimus žiūrėti rimtai? Viskas priklauso nuo požiūrio. Jeigu Jėzus iš tikrųjų prisikėlė iš numirusių, tuomet jo pareiškimas apie tai, kad jis esąs unikalus Dievo sūnus, labai svarus. Kita vertus, jei prisikėlimas iš tiesų neįvyko, tuomet Jėzų galima laikyti tiesiog dar vienu įdomiu, tik dėja tragišku likimu ištiktu istoriniu veikėju. Taigi, ar Jėzus iš tikrųjų prisikėlė iš numirusių? Prieš ieškodami atsakymų šį klausimą, pirmiausia turėtume atsižvelgti į kitus du. Pirmas, kokius turime faktus, kurie reikalauja paaiškinimo. Antras, kuris paaiškinimas geriausiai nušviečia tuos faktus. Paaiškinimo laukia trys pagrindiniai faktai. Pirmas – tuščias Jėzaus kapas. Antras – gyvo Jėzaus pasirodymas po jo mirties. Trečias – jo mokinių įsitikinimas, kad Jėzus prisikėlė iš mirties. Panagrinėkime kiekvieną iš jų atskirai. Pirmasis faktas. Tuščio Jėzaus kapo aptikimą prašo ne mažiau kaip 6 nepriklausomi šaltiniai. Kai kurie jų – ankstyviausia medžiaga randama Naujajame Testamente. Tai reikšminga, nes kai koks nors įvykis aptinkamas užfiksuotas raštu dviejose ar daugiau tarpusavyje nesusijusių šaltinių, istorikų įsitikinimas įvykio tikrumu tampa didesnis. Kuo ankstyvesni tie šaltiniai, tuo ir pasitikėjimas didesnis. Negana to, Evangelijos pasakoja, kad pirmos tuščią Jėzaus kapą aptiko moterys. Labai tikėtina, kad tai istorinis faktas, nes ano metų kultūroje moters liudijimas būdavo beveik tas pats kas nieko. Vėlesnė legenda arba prasimanimas bylotų apie tuščią kapą aptikusius vyrus. Tikėjimą, kad kapas tikrai buvo tuščias, sustiprina žydų valdžios reakcija. Išgirdę, kad kapas aptiktas tuščias, lyderiai puolė tvirtinti, kad tai Jėzaus sekėjai pavogė lavoną, šitai pripažindami, kad Jėzaus kape iš tikrųjų nieko nerasta. Dauguma istorijos tyrinėtojų laikosi tvirtos nuomonės, kad bibliniai pasakojimai apie tuščią kapą yra tikri ir visiškai patikimi. Antrasis faktas. Daugkartinis gyvo Jėzaus pasirodymas gerokai po jo mirties. Viename ankstyviausių į Naująjį Testamentą įtrauktų laiškų, Paulius pateikė sąrašą liudytojų, galinčių paliudyti apie Jėzaus pasirodymą po prisikėlimo. Jis pasirodė Petrui, vėliau 12, dar vėliau daugiau kaip 500 brolių vienu metu. Paskui pasirodė Jokūbui ir visiems apaštalams. Ir galiausiai, jis pasirodė man. Be to, daugkartinis Jėzus pasirodymas po prisikėlimo patvirtinamas net kelių autorių atskirose evangelijų pasakojimuose. Jau vien remiantis Pauliaus liudijimu, iš esmės visi istorikai sutinka, kad įvairūs pavieniai asmenys ir jų grupės gyvą Jėzų matė pasirodant gerokai po jo mirties. Tikru istoriniu faktu galima laikyti tai, kad Petras ir kiti mokiniai matė Jėzų pasirodant po mirties jau kaip prisikėlus į Kristų. Trečias faktas. Mokinių tikėjimas Jėzus prisikėlimo. Po Jėzus nukryžiavimo, jo sekėjai buvo sielvarto prislėgti, jautėsi sužlugdyti ir slapstėsi, baiminamėsi dėl savo gyvybės. Juk kaip žydų sąmonėje, nė minties nebuvo apie Mesiją, kuriam mirties bausmei vykdytų priešai. Ką jau ten kalbėti apie sugrįžimą į gyvenimą? Žydų sąmonėje vienintelis prisikėlimas iš numirusiųjų buvo visuotinis įvykis, kuris įvyks teismo dieną pasaulio pabaigoje, o ne vienkartinis įvykis ištikęs vieną žmogų istorijos eigoje. Be to, pagal žydų įstatymą Jėzaus kaip nusikaltėlio nukryžiavimas reiškia, kad ant jo krito Dievo prakeiksmas. Tačiau, nepaisant viso to, mokiniai kažkaip staiga ir labai nuoširdžiai patikėjo, kad Dievas prikėlė Jėzų iš mirties. Jie tuo buvo taip tvirtai įsitikinę, kad neišsižadėjo to net grasinant mirtimi. Net ir fariziejus Paulius, anksčiau persekiojęs krikščionis, staiga pats tapo krikščioniu. Kaip beje ir skeptiškai nusiteikęs jaunesnysis Jėzaus pusbrolis Jokūbas. Kad kiltų toks judėjimas, kaip ankstyvoji krikščionybė, reikėjo tikrai galingo, sukrečiančio įvykio, pokyčių skatinančio impulso. Štai kodėl, būdamas istorikas, ankstyvosios krikščionybės pakilimo negaliu paaiškinti niekaip kitaip, kaip tik remdamasis Jėzaus prisikėlimu ir tuščiu kapu.
Šitie trys tvirti faktai reikalauja adekvataus paaiškinimo. Kaip juos paaiškinti? Prisikėlimo faktą nekartą siekta paaiškinti naturalistiškai. Populiariausi natūralistiniai paaiškinimai. Kūno vagystės teorija, alpulio teorija, haliucinacijos teorija, lavono perkelimo teorija ir kitos. Tačiau visos jos vienbalsiai šių laikų tyrinėtojų atmestos. Paprastas faktas. Nėra jokio įtikimo natūralistinio šių trijų faktų paaiškinimo. Paaiškinimas, kurį pateikia viską savo akimis regėję liudytojai, būtų toks. Dievas iš tikrųjų prikėlė Jėzų iš numirusiųjų. Jei yra bent menkiausia tikimybė, kad Dievas egzistuoja, tokio paaiškinimo atmesti negalima. Dievui, kuris gali sukurti visą visatą, prikelti žmogų iš numirusiųjų būtų juokų darbas. Tuščias kapas. Gyvo Jėzaus pasirodymas po mirties. Būrelis prislėgtų mokinių, kurie staiga radikaliai pasikeičia, paveikus naujam įsitikinimui, kad Mesijas prisikėlęs. Tai tvirti istoriniai faktai, kiekvienas jų pagrįstas atskirai. O kaip juos paaiškintum tu? Ta Jėzų Dievas prikėlė ir mes visi esame šito liudytojai, Petras. Išvertė Rūta Rušinskinė, įgarsino Vilius Kaminskas, garso režisierius Linas Kaminskas.